Bet nesibaigia girdavimai ir viskas. Aš tik ką galiu pasakyti. Kaimynas. Nieko. Mašyčiam, nu... Nieko. Jinai čia valkiojasi. Aš pasakysiu, kuris namas ir aš... Parašysiu pareiškimą. Nu, o tai kodėl šiandien norėjau per balkoną šokti? Vienas persišvėlis. Dėl to, kad jisai atėjo Gatavas. Tai kodėl priima Gatavus? Orička priėmė, jo draugas. Nu, tai jau gyventi nebeįmanoma. Jūs tam būte gyvenat? Taip, aš gyvenau kartu. O kodėl jūs gyvenate? O kaip gaisras? Ne, aš neregistruoju. Tai va. Kaip kilo gaisras? Ką? O kaip kilo tai? Nieko specialiai padegė. Padegė? Ne, taip mes sėdėjom salone, pajutau dūmus, o jisai, kur jisai miegojo, ten, kur jį priėmė. Čia svečias? Ir pradė... Ką? Svečias čia kažkoks? Svečias, taip, svečias. Rublis, nu. Svečiai. Čia trys. O tai buvo keturi. Kokias būtų? Marti. Ne Marti. O kas? O kas tokie ateinantys? Tai vis tiek Marti. Ateinantys Marti.